Taigi, sveiki visi atvykę į mano kanalą. Čia aš Tomas, kaip jau matote iš mano veido. Ir taip, aš žinau, aš... Gerai, aš prisimu kaltę, taip, aš žinau. Aš, nu, pakankamai ilgai nekėliau. Nežinau, gal čia ir nėra taip ilgai kokias 4-3 dienas, bet man bent jau asmeniškai man tai yra daug. Ir aš bijau, kad tik jūs nesupyktumėt ant manęs. Tai aš, žodžiu, dabar mano tokie bus planai, kad pirmą tai norėčiau jūsų atsiprašyti, kad taip ilgai nekėliau, nes, nu, žodžiu, paaiškinsiu vėliau, bet, žodžiu, norėjau pasakyti, kad aš, žodžiu, turbūt filmuosiu turnyrą Fortnite'o. Jo, nu, aišku, ten ne visas 3 valandas, gal kokias 2, nu, kiek mačų bus, nu, žodžiu. Ir esmė tame, kad man kaip ir reikia žaidėjų ir, žodžiu, mano draugas negalės, kad žaist kartu, tai aš galvoju, kad gal jūs galėtumėt su manim pažaisti turnyrą Hype Cup Plus. Tai būtų labai fainai, nes aš tą Hype Cup Plus filmuosiu tą turnyrą ir, kaip jau sakiau, man labai reikėtų žaidėjų, tai jeigu tik jūs galit, labai prašau. Tie, kas žaidžia Fortnite'ą. Tai žodžiu, jeigu jūs norit ir galit, tai parašykit šio video komentarus, jeigu man jų neišjungs YouTube'as. Tai žodžiu, parašykit šio video komentarus, kad aš noriu, jeigu jūs norit. Ir parašykit savo niką, nu, Fortnite niką, tada aš jūs prifrendinsiu. Žodžiu, mes ten per šio video komentarus viską susitarsim. Nu ir, žodžiu, galėsim pažaisti tą turnyrą, nes aš negaliu, nes ten, man rodos, yra duos ar tai trijaus, gal net ir squad, tai, žodžiu, aš nežinau. Tai jo, tai ačiū labai visiems, kas prisidžioinins prie šito projekto, kad nufilmuot turnyrą. Tai jo. Ir dar ką noriu pasakyti, kad balandžio 2. Turbūt jo, aš užsisakiau specialiai dėl jūsų, tokį vieną dalyką, kuris pagerintų kokybę, kur aš žaidžiu, žodžiu, Fortnite'ą arba Minecraft'ą, irgi filmuosiu videokus, survival ir panašiai, nu, bet žodžiu, tik tam, kad pagerint kokybę, kad jums būtų fainiau žiūrėt, tai jo, tai balandžio 2 turėtų išeiti unboxingas to dalyko. Tai, žodžiu, laukiu to dalyko ir nežinau, ką čia daugiau pasakyti, kad, ai, ir šiandien turbūt neišeis video, nes, sakau, žinokit, yra pilna reikalų ir aš nežinau, ką man filmuoti, tai irgi galit pasiūlyti viską, visus idėjus į komentarus, bet dabar svarbiausia ir taip aš jau žinau, kad aš kokį čia 4. Ar tai 3. Kartą kartoju, bet labai prašau, man labai reikia žaidėjų Fortnite'ui. Labai, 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 labai. Tai jo. Tai po kokių 10 minučių aš pasižiūrėsiu šio video komentus. Pasižiūrėsiu, jei kas norės, tai labai aš jums būsiu dėkingas. Jo, ir plus turėsit progą pageiminti ir papulti video. Tai jo. Tai ačiū visiems, kas žiūrėjo šitą, galima pasakyti pranešimą arba atsiprašymą, kad nekėliau tiek ilgai video. Ir bye bye.